Henri? O, man tai. O. Labas. Nu, labas. Kaip laikais? Gerai, tu kaip? Gerai, kaip tu? Jau nesimatėm senokai, žinok. Seniai, 100 metų. Jaučiu, palauk, paskutinį kartą tada, kai pas mus vakarienę valgė ir pavogė maisto indus ir išsinešė. Ten... Matėmės mes po, žinok. Vilniaus gatvėj lyjo stipriai, aš majavau, tu važiavai ir nereagavai visiškai mane kažkaip. Matai, pas mane mašina įdomi, pas mane matai, kai atsisėdi, per durelės nesimato nieko, kas yra žemiau metro pem, tai dėl to. A, bet sakai vis tiek, kad su mašina buvai, bet te, tiksliai atsimenu, ten Audi buvo parašyta, tai... O kokią tu vairuoji, aš dabar pamiršau, palauk. Aš vairuoju. Turiu aš asmeninį vairovę, vairuotoje, tą viešajam ten transportu. Gerai, gerai, Henri, žiūrėk, gana čia pyktis, užkasam tą karo kirvį, užsukada, jeigu užeis noras, atvaryk. Gerai, no. Gerai. Greit laikykis. Susimatysim, žinok. Na, no, iki. Laimingai. Gana, nu kiek galima. Oi, labas. Henri. Atėjau. Kur? Nu, tu kvietėjai šiandien vakarienės. Aš šiandien tavęs kviečiau vakarienės, bet tai nereiškia, kad tu šiandien turėjai ateit vakarienės. Ai. Gerai, užėgi. Palamentai, aš ne vienas atėjau, noriu tave supažindinti, pamiršau. Čia Indrė yra. Elė. Indrė Elė, čia dvigubas, kaip pas Elės Martinė, ko tas Paulius. Tai tu dabar sesė irgi pas mane atsiveri. Ne, čia mano draugė yra. Labas. Bet tėvai vieni pas mus. Jo, nepatikės, kas atėjo, Henris. Manęs nėra. Nėra Jėvos? Jau žėjo jie. Tai... Ir ne vienas esu, tai taip. Labas. Abuka. Čia Indrė Elė. Čia... Elė Indrė. Elė Indrė, čia Jėva. Jėva šo. Fainai, kad atvarėt. Kažkaip nesakai, kad ateisit. Tai jums nieko nesakai, kad ateisit. Tai šiandien mane mantas pakvietė. Aš šiandien pakviečiu, aš nesakiau, kad jūs šiandien būtent ateit turit. Tai gal mes tada einam, kitą kartą ateisim. Gerai, okay. Jo, gerai. Tai mes einam tada. Pačiai dėl jos, jinai gali išeiti, aš liksiu. Gerai, tvarkuoju. Jeigu jau čia gaus, kad pakviečiu, va, teik. Žiūrėkit, va, ir lauktuvėms aš nupirkovau už savo pinigus. Elė, maišelį išsirinku, nu, sakykėjau žalia, aišku, okay. Jums tikriausiai tas sugeliam. Žiūrėkit, čia, va, sūrelį visokių pols labai skanu. Ir karamėlinis varškis sūrelis. Sūrelis. Ir juodųjų serbentų sūrelis, jo, galiojimo laikas, laikomai temperatūra. Aš moku skaityti. Į sūrelius vaišėm atnešėt. Taip. Skaniau labai jo. O, galvojau, kad tarėmės iki 3 eurų keistis. Kodėl čia 5? Nu, tai vienas zapaskė, žinot kaip. Gerai. Tai tvarko, einam. Padėsim jūsų vaišės ant stalo. Kol sukrausim, neskubėkit. Užėkit. Okay. Nu ką. Paruošėm jūsų patiekalus jau. Tai pasiem baro kėdę gal tavo. Turėtum, kur atsisės. Togo? Jo, gerai viskas. Go. Tai aš vienu gal kažką, bent jau. Vis kažką valgyt padaryt. Žiūrės, ko turim. Tai šita kaip Kaip sus, kiek čia jis laiko kartu jau? Tai jo, mes kažkur jau 5 mėnesius kartu jo. Tai viskas labai gerai einasi ir jau suprantam vienas kitą iš pusės. Kairės pusės jo, nu, jeigu iš tolo žiūrėt, jau atpažinčiau. Super. Tai jau čia... O tai čia rimtai, ar čia dar gal nelabai rimtai, tokia nerimta gal dar? Ne, tai rimta, tai vis tiek jau 5 mėnesiai kartu, tai... O, tai jau gal jau net gyvenat kartu? Ne, aš tai su tėvais, o Henris vienas. Jo, tada labai rimta, tada labai rimta. O šita kaip susipažinot?
Ai, tiesiog per Tinderį. Wow, kaip fainai. Romantikai, ar ne? Nepaliaujami romantikai. Sumečinom. Nu, fainai. Yeah. Labai labai fainai. O jūs su Jevo kaip susipažinat? Mes senomadžiai. Tiesiog aš jinai vaikščiodavo į vieną kavinukę, aš pastebėjau ją ten, aš pradėjau irgi ten vaikščiot ir galiausiai vieną kartą išdrįsau užkalbint, pakviečiu į pasimatymą, graži diena buvo labai saulėta, mes ten pirmą kartą pasibučiavom, po to ilgi labai laiškai susirašinėjom ir tada tiesiog nusprendėm, kad mes esam vienas kitam sukurti, bet aš žinot, konservatyvų nuobodu. Man šiandien šuo įkando. Ne, kodėl, tai labai graži istorija, kaip susipažinot. Nieko, žinai, gal ir tau kada nors tai pasiseks, gal ir tu rasi tokį žmogų, kuris, vat, su kuriuo tokia istorija. Jo. Nu ką, valgysim čia mum. Rimtai, koldūnai, ketvirtą kartą jau per šitą dieną. Tai jeigu nori, galim sūrelių pakepti jūsų atneštų. Tu gal prisistungiš jau čia. Judų sirgantų šiaip skanus būtų labai. Nu, tai ką, skanaus visiem? Skanaus. Mums. Gal galiu šaukštą pasikeisti, nes čia labai daug grėtinės. Tai nusilaižyk, su šito dėjo grėtinė, tai dabar tau karalaitė atskar šaukštą. Gerai. Daug kartų sikandu šuo, žinokit, iš tikrųjų. Grūmėsi su jo. Tam? Grūmėsi tu su jo. Ne, skirtingi šunys ten buvo. Aš šį pirmai nugirdau, ką jūs kalbėjot. Ir prisiminiau irgi tą pirmą mėnesį, kai dar tik tai draugavom. Hmm. Tai pamenė, tu kiekvieną dieną man gėlės temdavai, nu, dabar tai jau tik tai kartą kokį ar du per mėnesį. Ir savaitę. O čia, žinai, draugystės pradžioje aš dabar garantuoju. Henris irgi pastovi gėlės tempia ir tempia, ne? Tai atsidžiaug, žinok, dabar, nes... Aš kaip nebuvau, žinok. Ja. O neatsibodo jums karantinas tas jau... Protavių? Taip gali atsibos dalykas, dėl kurio mes galim žymiai daugiau laiko vienas su kitu praleisti. Mhm. Aš jaučiu ir jūs dabar pastovi būnat kartu. Aš dabar noriu biškį, nueit vienas, nu, į tualetą man reikėtų. Okay. O tai kiek laiko jūs jau draugaujat? Kaip draugaujamės 4 mėnesiai jau kaip susituokę. O, geras, kaip fainai, tai sveikina. Ačiū, ačiū labai. Mes ir Henrį kvietėm. Ja? Jo, bet jisai sakė, kad neturi su kuo eit. Ir dėl to neteis, nes nėra antros pusės. Tai dėl to. Aha. Gaila šiaip, kad nedraugavot, nes būtumėt kartu atvarę. Pala, tai prieš kiek laiko sakėt buvo vestuvės? 4 mėnesius. Lygiai beveik, ane čia dabar lygiai. O kiek pala jūs draugavot? Tai mes su Henriu 5 mėnesius jau kartu. Tai nu, kodėl jis tai pasakė? Kaip čia taip įdomiai gaunas? Nu va, sveiki, aš Henri Maš. Tai neturėjai ką pasikviesti, jo? Kam? Aš tau iš vis kažką reiškiu, ar ne? Mes roleplainam kažką dabar. Kai taip, tai ir gražiausias žinutės rašai, ir ten komplimentus sakai, ir dėmesį rodai, o tai čia kaip supras šitą situaciją? Kokia, kas vyksta, aš nesuprantu. Tai negalėjai pakviest? Tai jau draugavom tai, tuo metu. Tai kad aš nešminčiu gimtadienio, aš nešminčiu jau. Kokiu gimtadienio? Žinok, man atsibot jau. Ką aš praleidau? Tiesiog praleidai progą turėti merginą. Elė, Povil, Elė, Martinė, palauk, nu, palauk biškį manęs dar. Elė, palauk, nu, čia durnumas, nu, čia visiems atsitinkrė. Sok, nenuo, nieko. Nu, tai... Rimtai skanus. Jo, nu, į kažkokią. O to rimtai Henris sakė, kad jis neturi su kuo ateit. Aš ir net nekviečiu kas tuos.